11 metus iš eilės, paskutinį gegužės savaitgalį, Baikerių naktys kviečia visus gerai pasibūti jaukioje gamtoje visai netoli Kauno. Penktadienį nuo 18 valandos, gyva muzika, kinas po atviru dangum, naktinis motoralis ir akustinė naktis prie laužo. Šeštadienį nuo 12 valandos iki pat paryčių pramogos ne tik vaikams. MMA turnyras, merginų kovos alėjuje, dažasvidis, dresuotų šunų pasirodymai, Miss Tattoo ir Miss Baikerių rinkimai ir aišku, speciali naktinė programa suaugusiems. Nuotaikai viršų kels grupė Jonis, Egidijus Sipavičius ir kiti liuks atlikėjai. Mes rezervuojam jūs gegužės 25 ir 26 dienomis. Daugiau informacijos internete bikerinaktis.lt. Prieš atvykstant nereikia tartis nei su gydytoju, nei su vaistininku. Laukiam jūsų!